skilti Stilingas rytas ir mūsų studijos svečias, vyrų stiliaus ekspertas Algirdas Gricius. Labas rytas. Labas rytas, Eglė. Šįryt žadėjom žiūrovams pamoką, kaip derinti skirtingus raštus ir skirtingus audinius, tad turbūt reikėtų pradėti nuo pačių medžiagų, kokių tų raštų būna ir ką galima su jais padaryti. Taip, ši tema, ko gero, dažniausiai aktuali bus tiem žmonėm, kurie vilki kostiumus ir švarkus, nes būtent tokio tipo drabužiuose yra daugiausiai rašto. Tai, kaip ir minėjote, galim tiesiog pradėti nuo rašto ir pirmiausia, galbūt reikėtų pakalbėti apie kostiumų raštus ir dažniausiai pasitaikančius trijus jos, jeigu tai dabar būtų galima. Taip. Tai pirmasis yra tiesiog lygus, lygiai paprasta spalva. Antras, kuris irgi dažnai sutinkamas parduotuvėse, yra languotas raštas. Ir trečiasis – vertikalios linijos. Toliau perinam prie marškinių. Ir marškiniai turi 4 raštus, irgi lygus, languoti, vertikaliom linijom ir dabar populiarūs, nesenai atsiradę parduotuvėse, taškuoti būna. Ir trečiasis dalykas, kuris į visą šitą aprangos koplenktai keliauja, tai yra kaklaraščiai. Ir kaklaraščiai taipogi turi 4 dažniausiai pasitaikančius raštus, tai vėlgi lygus, taškuotas, vertikaliomis linijomis ir languotas. Tai turint visus šitus 4 raštus kaklaraščiuose, 4 marškiniuose ir 3 kostiumuose, galima kombinuoti derinius. Tai pats paprasčiausias ir pats lengviausias derinys yra tuomet, kada yra naudojamas visos medžiagos ir visi aprangos elementai be raštų. Tiesiog vienos spalvos. Štai matom pavyzdį. Taip, tarkim pavyzdėje, kur matote, taip, tamsiai mėlynas kostiumas, šviesiai mėlyni marškiniai ir raudonas ar tai oranžinio atspalvio kaklaraštis. Bet kaip neatrodyti nuobodžiai, Algirdai, manau, kad mūsų tikslas čia susitikimų ir yra truputėlį patarti žmonėms, kuriems reikia dėvėti kostiumus, tai dažniausiai vyrams, tikėtina, kad šiek tiek atgyvinti tą aprangą, galbūt išmokti tą būtiną ABC arba tiesiog pasikartoti ją. Tai štai toks turbūt derinys yra pats saugiausias, bet jisai gali būti ir nuobodžiausias. Taip. Jūs visiškai teisti, toks derinys yra pats saugiausias, tokį derinį sukurti yra pakankamai paprasta. Jeigu spalvas tvarkingai gražiai sudėliojate, tai jisai atrodys tvarkingai, gražiai, tačiau galbūt kartais nuobodžiai. Ką tokiu atveju būtų galima daryti, tai žaisti tada ne su raštais, o su pačiu medžiagiškumu. Tarkim, galima surasti kaklaraštį, kuris būtų ne visiškai lygaus šilko, o taip vadinami nerti kaklaraščiai, kurie turi šiokį tokį raštą, matosi tas audimas. Lygiai taip pat patys marškiniai irgi gali būti ne visiškai lygios spalvos, bet pati medžiaga irgi gali būti įdomesnio šiek tiek audimo. Tada, nors ir aprangos derinys bus iš vienodų spalvų, visiškai be rašto, tačiau pats medžiagiškumas suteiks šiokio tokio akcento ir papildomo stiliaus. Ir tada tikrai neatrodys taip nuobodžiai. Na gerai, bet jeigu galime kaitalioti audinius ir pasirinkti vienokius ar kitokius, kokių dar tų derinių galima visai neblogų sudėlioti? Taip, toliau jeigu keliaujame prie raštų derinimo, šiek tiek aukštesnis lygis ir laiptelis aukščiau, tai yra tuomet, kada yra naudojami 2 lygus raštai, tai yra iš viso jokių raštų, nėra lygos spalvos, ir kažkoks tada elementas, ar kostiumas, ar kaklaraštis, ar marškiniai turi raštą. Tarkim, kaip parodytame pavyzdyje, pirmasis derinys, tarkim, lygus visiškai švarkas ar kostiumas, vertikaliom linijom marškiniai ir, dabar čia perjungta, matau, kad jau su 2 raštais. Tai šoktelim tiesiog toliau, šiek tiek tai 2 naudojam šiuo atveju, vertikaliom linijom marškiniai ir taškuotas kaklaraštis. Lygiai taip pat galima, tarkim, tada daryti languotas švarkas ar languotas kostiumas, vertikaliom linijom marškiniai ir tada jau imam lygų kaklaraštį. Tai jeigu tai yra naudojami 2 raštai, tai pagrindinis dalykas, kurį reikėtų atkreipdėmėsi, jie neturėtų būti vienodi. Tai yra kaip parodytose pavyzdžiuose, linijos ir taškučiai, langeliai ir linijos ar langeliai ir taškučiai. Nes naudojant tokius pačius raštus gali atrodyti truputėlį per daug akcento, tie raštai susilies, tarkim, jeigu bus kostiumas linijom vertikaliom, bus marškiniai linijom vertikaliom, paskęst gali tarpusavyje, arba kaip tik, jeigu tai yra labai ryškus abudu raštai, tada labai smarkiai ir ryškiai atrodys pats kostiumas ir derinys. Na, bet grįžkime prie to pradedančiųjų lygio raštų derinimo. Tai štai ta žadėtoji skaidrė. Čia turbūt saugiausias variantas tiems, kas dar labai neįpratę to derinimo raštų. Taip, tikrai taip. Tai čia dar šiek tiek pakomentuokite. Taip, čia irgi labai prastai. Vienas iš elementų yra su raštu. Pirmojame derinyje tai yra kaklaraštis taškuotas, antrajame derinyje tai yra vertikaliais brūkšneliais marškiniai ir trečiajame derinyje tai yra languotas švarkas arba kostiumas.
kiti du elementai aprangos derinyje yra lygios spalvos, neturintis raštų. Irgi labai nesudėtingai sukuriami aprangos deriniai, faktiškai taip pat kaip ir pirmajam variante, kur buvo visiškai be raštų, nes iš esmės nesvarbu, kurį raštą pasirinksit, jeigu jis yra tik vienas, jis vis tiek atrodys gražiai ir derės. Na ir ekspertinis lygis turbūt dabar, kai yra 3 skirtingi raštai. Taip, ekspertinis. Ką mes čia galime patarti, atrodytų, ar gali derėti koks nors ekstravagantiškas kaklaraištis, dryžuoti marškiniai ir koks languotas kostiumas. Ką čia galima patarti mūsų žiūrovams? Iš tiesų gali. Ir naudojantis tam pačiom taisyklėm, tam pačiom gairiam, kad nenaudokite 3 vienodų raštų, kadangi kaip ir pačioje pradžioje pakalbėjome, yra švarkai, šitie kostiumai turi bent jau 3 raštus, marškiniai ir kaklaraiščiai 4 skirtingus, tai natūralu, kad iš jų galima sukurti aprangos derinį, kuriame jie visi būtų skirtingi. Tai kaip ir minėjau, tarkim, languotas švarkas ar kostiumas, vertikaliomis linijomis marškiniai ir taškuotas kaklaraištis. Arba atvirkščiai, sukeiskim, tarkim, marškinius ir kostiumą, tai yra vertikaliomis linijomis kostiumas, languoti marškiniai, taškuotas kaklaraištis ir trečiasis derinys, kur, kaip minėjau, dabar nesenai iš tikrųjų išpopuliarėjo marškiniai su taškučiais. Tai natūralu, kad jeigu marškiniai su taškučiais, ko gero kaklaraiščio su taškučiais nebereikėtų rištis, nes kaklaraištis paskęs arba tiesiog labai viskas bus ryšku. Tai tokiu atveju geriau, pavyzdžiui, pasirinkti dryžuotą kaklaraištį ir languotą kostiumą. O pavyzdžiui, Algirdai, dažnai žmonės vyrams dovanoja kaklaraiščius. Na ir jeigu turi kokį labai ryškų, labai gėlėtą kaklaraištį, kaip tokį priderinti savo aprangoje, jeigu žmogus įpratęs dėvėti vienspalvius, tarkim, kostiumus ir marškinius? Pirmas dalykas, turbūt, kurį reikėtų padaryti, tai reikėtų pasiryžti jį užsirišti. Nes dažnai vyrai būna pripratę prie tamsesnių, tokių nykesnių spalvų. Ir kaip minėjot, gėlėti kažkokie raštai, kaklaraištyje galbūt gali būti truputėlį per drąsu iš pirmo žvilgsnio galbūt. Bet jeigu marškiniai ir kostiumas yra pakankamai neutralių spalvų, neturi jokių raštų, tai kaklaraištis gali būti tas būtent vienintelis akcentas aprangos derinyje, kuris ir padės išsiskirti, padės atrodyti šiek tiek kitaip. Ir būtent tiesiog pradėti reikėtų taip, kad paimti kažką vieną. Gavote dovanų kaklaraištį, languotas, gėlėtas, dryžuotas, ryškus, nesvarbu koksai. Kažkoks toks, kurio galbūt niekada neturėjot savo kolekcijai, kuris galbūt jums atrodo iš pirmo žvilgsnio per ryškus, atrodo, kaip aš čia taip niekada tokio nesu ryšėjęs. Užsiriškite jį, o likusias aprangos dalis palikite mažiau ryškės. Ir aš manau, kad pasižiūrėjus į veidrodį tikrai nustebsite ir pamatysite, kad šauniai atrodote. Kągi, Algirdai, dėkoju Jums šįryt už patarimus, turbūt vyrų vardu aš Jums dėkoju. Dar tikrai tų patarimų mūsų studijoje bus ne vienas. Su Algirdu Griciumi susitiksime po gerų 2 savaičių. Ačiū Jums. Ačiū.